Garbė Jėzui Kristui. Koks grožis, kaip smagu tik įeiti, tik pabūti ir pasišildyti toj tikinčių žmonių aplinkoj, kuriuos taip gražiai Šventasis Paulius pavadina tikėjimo namiškiai. Taigi visi mes esame Viešpaties namuose. Ir tikėjimas mums yra duotas, kad mus jungtų, įkvėptų ir labai svarbu jį vis iš naujo pagyvinti, sustiprinti. Labai graži giesmė čia nuskambėjo. Viešpatie galingai veikia, tikėjimą pažadinki. Atsinaujinimo dienų tradicija yra nuostabi tuo, kad jinai mus suburia tam impulsui, tam tokiam padrasinimui. Viešpatie, tu mums duodi gyvenimą, dovanoji tikėjimą, dovanoji brolius ir seseris, kurie mūsų tarpe taip pat eina tuo tikėjimo keliu ir štai esame vieni kitų pastiprinami, padrasinami. O dar daugiau, tavo dvasia yra mūsų tarpe, kur du ar trys susirenka mano vardu, ten ir aš esu, įsivaizduojat, Viešpats, jau dabar kitokiu būdu ir vis dėlto labai realiu, galingu yra mūsų tarpe, mums reikia tik tai atverti širdį, jį pajusti, o iš tikrųjų tiesiog susirinkti į vieną draugę ir to pasistiprindami eiti į pasaulį. Šiandien, brangieji, buvau pakviestas kalbėti temą mokinystės kaina šiandienos laikmečio iššūkiuose. Ji kalba apie tai, kad mes esame mokiniai, kad mes turime mokinystės kainą ir kad vis dėlto supa mus iššūkiai, kuriuos esame kviečiami įveikti ir tuo būdu sustiprėti. Nes jeigu žmogus neturi iššūkių, jeigu jisai tik tai eina pagal paplūdimį leidžiantį saulei ir neturi jokio savo, kaip sako, stipresnio prieštaravimo, jis pradeda išglebti. O kartais, jeigu tai kalbame tikėjimo prasme, net prarasti tikėjimą. Taigi, brangieji, šiandien mūsų bendra atsinaujinimo diena pavadinta Jėzau, tu mūsų viltis, man jinai labai patinka, Viešpatie, tu mano viltis, tu mano viltis. Kažkada čia giedojome ir tas skamba toliau per gyvenimą, nes tai yra iš tikrųjų mūsų gyvenimo moto. Prieš savaitę dalyvavau labai įdomioj šventėje. Tėvas Radislavas, brolis redemptoristas, šventė savo gyvenimo jubiliejų. Broliai redemptoristai atvyko į Lietuvą, nuostabi Dievo dovana, negaliu jais atsižavėti. Įsivaizduokit, atvyksta, išmoksta kalbą, čia gyvena ir skelbia gerąją naujieną. Dovanoja savo gyvenimą. Na ir štai, šventos mišios, po jų susėdimas, šventė ir aš pasodinamas prie žmogaus, su kuriuo nori, nenori. Vis tiek reikia pradėti pašnekesį, esame prie vieno stalo ir pradedam šnekėtis ir jis taiga sako, pas jūs čia Lietuvoj labai daug Ryanair lėktuvų, tik atskridau iš Anglijos, visas aerouostas tik Ryanair lėktuvai. Sako, aš mokinausi su tuo žmogum, kuris įkūrė šitą kompaniją, vadovas. Įsikalbam, jis mokinosi ekonomikos mokykloje, buvo tarp tų, kurie, sakytume, pasaulį padarė didelius verslus. Na ir žinot, kaip būna
tokiuose pokalbiuose. Pradedi apie vieną temą, šiek tiek pašneki, tada einam apie kitą, kaip humoras Lietuvoje, kiek dienų būsite, kaip nuotaika, kaip pažįstate Rastislavo. Ai, sako, aš esu toksai ekonomas šitos redemptoristų bendruomenės. Palaukit, jūs kunigas, taip, esu brolis kunigas. Nu ir toliau valgom, toliau eina programa. Ir staiga kunigas Kęstutis šalia sėdėdamas sako, tai palaukit, kaip čia atsitiko? Jūs tokioj čia mokykloje iškilmingoje mokinatės ekonomikoje ir dabar jūs esate kunigas, redemptoristas, vienuolis. Tai kokia jūsų istorija? Ir įsivaizduojat, staiga to žmogaus akis sužimba. Žinot, būna toksai elementarus pokalbis, buitinis. Ir staiga pradeda šviest. Iš karto supratom, kad užkabinom jo gieslelę, kaip sakant, meilę. Ir jis pradeda neįtikėtiną istoriją apie save. Jisai buvo vieną kartą humanitarinės pagalbos Sudane dalyvis, kadangi universitetas siūsdavo, paskui prasidėjo verslai. Vienu žodžiu, norėjo padaryti kažką gero, prisidėti prie pasaulio teisingumo. Ir ten Sudane pateko į didžiulius išbandymus, karo stovis, net žmonių žūtys. Ir sako, tokia įtampa, tokia baisi suirutė, kad mums vakariečiam pasiūlė iš karto palikti kraštą, palikti šitos žmonės. Ir aš sako, žiūriu juos, o jie visi, na, sakytume, tokioj ramybėj. Tokia drama aplinkui, toks išbandymas, tokia kančia. O jie kažką turi, sako, ko aš neturiu. Ir tada jis įsidrasino paklausti, o tai kaip jūs nepanikuojat, kas jumyse tokio, kad jūs turi tos jėgos? Ir staiga viena moteris sako, mes meldžiamės viešpačiui ir mus jis sustiprina. Nu, žinot, sako, aš pradžioje, kai išgirdau tą, jo, supratau, jo, ten jūs viešpačiui meldžiatės, žinai, čia išmoktas tekstas. Kitai žodžiai tariant, visi taip sako. Ir tada jis paklausė, o tai ką jūs darote, kad jūs meldžiatės, kad jūs tikit. Sako, mes skaitome šventąjį raštą. Gal jūs norit paskaityti, pavartyti pagaliau? Sako, nu gerai, duokit. Ilga istorija trumpai, įsivaizduokit, jis atsiverčia. Jis perskaito ir staiga, jeigu būtų toksai pasaulis, kokį siūlo viešpats Jėzus, čia būtų nuostabu, čia būtų neįtikėtina. Ir jo širdis, kuri taip natūraliai linko į gėrį ir norėjo padovanoti žmonėm džiaugsmą, pagalbą, staiga atrado šaltinį. Pirma, kodėl tą daryti? Antra, jau tai buvo darimo. Trečia, ta misija eina per pasaulį, per bažnyčią, kuri yra viešpaties bendradarbiai jo mokiniai. Ir tu taip daryk. Įskaitęs tuos žodžius, jisai pradeda apmąstymo kelionę, tampa broliu redemptoristu, baigia seminariją, tampa kunigu. Šiandien viso pasaulio redemptoristų yra tas, kuris rūpinasi finansais, vadinamas ekonomu. Tai žmogaus istorija, kurią jis papasakojo tokiom degančiom akim, kurių negaliu pamiršti. Ir žinot, ką pagalvojau? Mes visi turim šitą istoriją. Pas mus reikia tik truputėlį pakrapštyti ir dega akis. Mums reikia tokių aplinkų, tokio susitikimo, tokio, sakyčiau, vienas kito net pažinimo pasitikėjimo, kad mes pradėdami kalbėtis, mes turime brangiai galę iš aukštybių. Jūs ir aš per sakramentą krikšto, per sutvirtinimo įtvirtinimą tos malonės turime galę. Ir kai susirenkame čia, kai ateiname į šventąsias mišes, kai dalyvaujame įvairioj veikloj, mumyse ta galia tarsi aktyvuojasi. Jinai išlaisvinama, jinai tampa veikli, matoma.
Ir čia šiandien atrodo reikalingas toks išlaisvinimas mūsų krikščionių bendruomeniai mums, kurie vadinamės tikintieji, nes esame įsigandę, suglumę, nusiminę, nuliūdę ir kartais sakome, o dangau, nieko gero čia nebus. Mus taip pat pagauna pasaulio dvasia, kuri mus spaudžia nusiminti. O vis dėlto viešpaties Jėzaus žodžiai yra neįtikėtini, nebijokite, aš nugalėjau pasaulį. Jūsų priespauda laukia, jo aš nevinioju vietą, nebus tik pasivaikščiumas po pablodimį. Gyvenimas bus kai kada su rimtais iššūkiais, bet nebijokit, nugalėjau pasaulį. Iš čia ateina tos žibančios akys, iš čia ateina mūsų viltis. Mums Jėzaus gyvenimas kalba, kad ir jį patį lydėjo sunkumai. Turėtume padaryti skirtumą tarp sunkumai ir problemos. Jeigu žmogus turi problemą, jis reiškia nesprendė sunkumų ir tie sunkumai užkietėjo ir tapo problema. Bet šiandien galiu sau pabandyti užduoti klausimą. Ar mano šitas gyvenimas, kuris prieš akis yra toks, kad tie sunkumai, kurie mane ištiko, neįveikiami. Arba man jie kažkodėl ištiko nepelnytai. Viešpats Jėzus rodo, kad jo gyvenimas taip pat buvo pilnas sunkumų. Nesupratimas jo artimiausios aplinkos mokinių, tada tiesos skelbimas su didžiausiu prieštaravimu ir jo istorija eina per kryžių, kurisai tampa tiesos kankiniu. Taip, ačiū Dievui, prisikėlimas yra pagrindinė žinia, bet ėjimas į tai vis dėlto yra su išbandymu. Ir kad mes turime iššūkius, išbandymus, mes neturime įsigasti ir nusiminti, tai yra tikinčio žmogaus įprasta būsena, kurio kelioniai yra neišvengiama. Jeigu skaitytume apaštalą Pauliaus nuotykius, aš taip sakyčiau, o dar daugiau įvykius, ypatingai paskutiniai apaštalų darbų knygos skyriai, kada nors prisėskit pasistiprinti. Kas ten darėsi? Ne, pavyzdžiui, jo teismas ir kaip jisai gražiai pradeda pasakoti, broliai, vyrai, aš esu kaip jūs. Irgi nieko apie tikėjimą nežinojau. Tiesą sakant, aš dar juos ir persekiojau, dar ne visi tiek pažengę, kiek aš buvau pažengęs su tai žmonėmis. Ir žinot ką, mane ištiko susitikimas su viešpačiu. Aš buvau pagautas, mane jisai suviliojo, patraukė ir aš dabar negaliu jo neliūdyti. Jis prisikėlė iš numirusių. Ir tada toj auditorijoj, nu, tie mums pažįstamas tas, reiškiasi, sakyčiau, jausmas, kada štai pasakojant kyla įtampa iki tokio lygio, kad klausytojai sako, žiūrėk, blogai, tu išėsi iš proto. Aš labai atsiprašau, tau ne visi namie. Jam tai paaiškinant, Festas garsiai sušuko, Pauliau, tu iš galvos kraustaisi. Iš didelio rašto išėjai iš krašto. Paulius atsiliepė, ne, nesikraustau iš galvos, prakilnusis Festai, bet kalbu tiesos ir sveiko proto žodžius. Šios dalykus žino karalius, kuriam aš taip atvirai kalbu. Esu tikras, kad iš viso to jam nieko nėra nežinomo. Joba, kad šitai dėjosi nekur nors užkampyje karalio gripa. Ar tiki pranašais? Aš žinau, kad tiki. Įsivaizduojat, jisai kalba su karaliumi, kaip su savo bičiuliu, draugu. Žiūrėk, dar įtikėsi po mano kalbos. Jumoras, ramybė, liūdėjimas. Tai tikro Kristaus mokinio, drąsaus ir laisvo laikysena.
mes iš jo mokomės. Iš Pauliaus, kuris sako, vyrai, drąsiau, mus išmes į kokią nors salą. Įsivaizduojat, jau niekas nematė 14 parų nei saulės, nei dangaus, nei žvaigždžių. Mala laivą kaip skalbyklėje. Ir jis sako, nebijokit išmes mus į kokią nors salą. Tai žmogus, kuris yra tiesiog nepaėmamas savo viltimi, išgelbėja visą laivą, tuos, kurie buvo draugai ir nedraugai tame laive. Ir žinom, kad tas istorija baigėsi nuostabiai, kad visi žmonės išgelbėjami viltimi. Ne šiaip jau jie, kaip ten raštas sako, praradome bet kokią viltį įsigelbėti. Tai įsivaizduojat, ką tikinčio žmogaus liūdėjimas reiškia. Jisai gelbi ne tik jį patį, bet ir jo aplinką, jo draugus. Laiškas Judui, jūs mylimiai, prisiminkite žodžius, kurie iš anksto buvo paskelbti mūsų viešpaties Jėzaus apaštalų. Jie yra sakę, paskutiniais laikais atsiras šaipūnų, kurie gyvens savo bedieviškais geismais, tai tie, kurie įneša susiskaldimą jusliniai bedvasiai žmonės. Šventam rašte yra nuolat pasikartojantis įspėjimai, kad mes turėsime iššūkių ir kad jie bus duotybė ir kad jų akivaizdoj turime laikytis ramiai, dar daugiau. To išbandymų akivaizdoj turime liūdyti Kristų, tai reiškia jo veikimo galybę žmoguje. Kai visi dreba ir tirta, ta galybė pasireiškia tikinčiajam kaip drąsa ir pasitikėjimas. Viskas išeina į gerą mylintiems Dievą. Tai matyti yra didelė išmintis ir tuo gyventi iš tikrųjų reikalingi raumenys. Dvasiniai raumenys, kurie užauga per tokių išbandymų neretai seriją. O kad išbandymai yra, kad jie neišvengiami, šiuo metu man labai kažkoks liūdimas ir toks padrasinimas skaitant Kristaus sekimą. Tomo Kempiečio veikalas viduramžiuose išleistas labai kažkaip atliepia ir sustiprina šiandienos nuotaikai tinka. Pavyzdžiui, sako, kartais Dievas tave pleis, kartais artimas kankins. Blogiausia, kad dažnai pats savęs nepakesi, nesurasi, kaip palengvinti savo skausmą ir turėsi kentėti tiek, kiek Dievas norės. Dievas nori išmokyti tave kentėti be nuraminimo, kad išmoktum jam visiškai paklusti ir kad tokiu būdu taptum nuolankesnis. Niekas taip negali atjausti Kristaus kančios kaip tas, kuris ką nors panašaus yra iškentęs. Tad kryžius visados yra paruoštas, jis visur tavęs laukia. Nors kažin kur eitum, vis tiek nuo jo nepabėgsi, nes visur tave save nusineši ir visur save rasi. Ir toliau keletas minčių. Jei tau, kuriam laikui leidžiu kokį nemalonumą ir nebepaguodžiu, nemanyk, kad tave visai apleidau, nes tik šituo keliu einama į dangų. Tau ir visiems mano tarnams naudingiau patirti nepasisekimų, negu niekada nesutikti jokio pasipriešinimo. Nu, žinot, pasiutimas. Naudingiau sutikti nepasisekimų ir kliūčių. Aš pažįstu tavo širdies paslaptis ir žinau, kad tau kartais naudinga kęsti širdies sausrą, nes kitaip galėtum pakilti puikybę, save laikyti geresniu, negu iš tikro esi. Ką aš daviau, galiu atimti ir vėl gražinti, kada man patiks. Ką aš duodu, man ir priklauso. Ką aš paimu, ne tavo paimu, nes iš manęs eina visoks gėris ir visokia tobula dovana. Jei tau siunčiu kokį skausmą ar prieštaringumą, nemurmėk ir neliūdėk, nes vienu akimirksniu aš galiu atimti iš tavęs naštą ir liūdėsi paversti džiaugsmu. Jei aš ir taip elgiuosi su tavimi, aš esu teisingas ir vertas pagarbos.
Nori sakyti, tai Dievo žodis. Bet Tomas Kempietis, ne? Ponai, ramiai, aš esu aš, o jūs esat jūs. Kažkada vienoj klinikoj einu per ligonius. Čia teko atlikti praktiką Amerikoje, klinikinė pastoracija. Nu ir žinot, eini, kalbini, žmonės įvairūs, labai įdomu kartais pasišnekėti. Nu ir viena moteris, prisistačiau, kad aš esu seminaristas, sako, eik tu, seminaristas, tai čia tu jau kunigu atseit būsi. Sakau, nu tai taip, o ką? Tai tu jau čia laikysies celibato, jau čia, reiškia, be šeimos gyvens, jau čia toksai jau tu būsi. Jinai pradėjo, nu taip, mesti į mano, kaip čia pasakyti, lauką mintis, kur o dangau. Čia ne juokas, tikrai. Bet aš susikaupiau ir jai sakau, žinot ką, aš noriu būti kaip Jėzus. Ačiū, bet nenorėjau to pasakyti, bet iš tikrųjų tik šitą sakinį radau atremti tą, nu, sakyčiau, tokį, nu, rimtą priekaištą. Šiaip labai simpatiškai, jinai labai teisi. Kuo toliau einu per gyvenimą, tuo labiau žinau, kad jinai teisi. Bet kai aš jai tą pasakiau, žinot, ką jinai sako, nesupyko. Ir sako, Jėzus yra Jėzus, o tu esi tu. Ir ką tu su... Ir vėl tiesa. Žinot, būt kaip Jėzum, iš tikrųjų žmogų yra neįtikėtinas iššūkis. Bet kaip ten bebūti, Jėzaus pagrindinė misija buvo pakvies mus būt kaip Jis. Kitaip, Jis būtų mūsų neerzinęs, jeigu taip sakytume. Būkite tobuli, kaip ir mano dangiškasis tėvas yra tobulas. A tu juokauji, viešpatė. Tobuli, kaip dangaus tėvas. Tu nejuokauk, tu turi reikalą su pasiutiškai trapiu žmogum. Jisai čia sako, noriu būti kaip Jėzus ir viską atvirkščiai padaro iš karto. Ir vis dėlto, brangiai, tas paliktas mums kvietimas, nu, jis yra neįtikėtinas, tai yra uždavinys. Aišku, tai yra ir mokinystės kaina tame. Noriu jums, brangieji, pacituoti, o gal net priminti, antrosios karalių knygos vieną aprašą, kuris, nu, kažkaip man nuskambėjo šiuo metu visiškai kitaip. Situacija yra tokia. 16 karalių Judo jau yra buvę prieš tai ir jis yra karalius nuo 8 metų, nes jo tėvas dvariškių yra nužudytas ir tampa karaliumi kaip vaikas, karalius Jošijas ir karaliauja ilgai. Istorija sako 640-tieji, 609-tieji metai prieš Kristų jo yra karaliavimo laikas. Ir štai situacija yra tokia, kad viskas yra nučiuožę į apačią nuo tų karaliaus Dovido ir Saliamono laikų, kur buvo Izraelio tautos pakilimas visais atžvilgiais. Ir žiūrėkit, koks tekstas įdomus šitame laikotarpyje, kai šis karalius Jošijas vadovauja. Štai ištrauka iš karalių, antros karalių knygos, 22 skyriaus. Vyriausiasis kunigas Hilkijas tarė raštininkui Šafanui, radau įstatymo knygą viešpaties namuose. Hilkijas padavė knygą Šafanui ir šis perskaitė ją. Tada raštininkas Šafanas nuėjęs pas karalių pranešė, tavo tarnai supylė viešpaties namuose rastą sidabrą ir atidavė jį į rankas darbų prižiūrėtojams, atsakingiams už viešpaties namus. Be to, raštininkas Šafanas karalių pasakė, kunigas Hilkijas davė man knygą, Šafanas ją garsiai perskaitė karaliui. Pirmiausia,
vaizdelės įsivaizduokit. Izraelio tauta, kurią mes laikom, nu kaip čia pasakyti, Izraelis, šventa tauta, šventa rašta rašė, jie atranda knygą. Mozės įstatymą, kitai žodžiai tariant, penkiaknygė. Ir ta knyga, kur jinai ten buvo slėpta, kas ją žino, bet krašte didelis įvykis atradus knygą. Ją perskaito karaliui. Įsivaizduokit jo reakcijai tai. Išklausęs įstatymo knygos žodžių, karalius persiplėšė drabužius, įsakė kunigui Hilkijui, Šafano sūnui, Ahikanui, Mikajo sūnui, Abhorui, raštininkui Šafanui ir karaliaus tarnui Esajai, tardamas. Eikite pasiteirauti viešpaties mano labui, žmonių labui ir viso Judo labui apie šios atrastos knygos žodžius. Nes viešpas iš tikrųjų turi nesitverti iš pykčio ant mūsų už tai, kad mūsų protėviai neklausė šios knygos žodžių ir nevykdė visą, kas apie mus parašyta. Staiga jam nušvinta. O viešpatie, tai kaip mes gyvenam skirtingai, negu toj knygoj yra parašyta ir įsakyta. O tas aplink gyvenimas buvo stabmeldystė, paleistuvystė, žudynės, įvairiausia neteisybė krašte, galop siaubingi papiktinimui viešpačiui, nes atkritimas tiesiog masinis iki tokio lygio, kad net nežinom, kad knyga yra. Baigėsi tuo, kad karalius pašaukė, visi susirinko Judo ir Jeruzalės seniūnai, nuėjo į viešpaties namus, kartu su juo ėjo visa Judo žmonės, visi Jeruzalės gyventojai, kunigai, pranašai, visi žmonės, jauni ir seni. Visiems girdint, reiškia, buvo sušaukti žmonės, dėmesio, įvykis, radom knygą, prašau klausytis. Visiems girdintis perskaitė visą viešpaties namuose atrastą sandoros knygą. Karalius stovėjo prie stulpo ir sudarė sandorą viešpaties akivaizdoje, sekti viešpatį, laikantis jo įsakymų, įsakų ir įstatų, visa širdimi ir visa gyvastimi vykdant įrašytų šioje knygoje šio sandoro žodžius. Visi žmonės įsipareigojo sandorai. Brangieji, šiandien, manau, yra kažkuo panašus laikas. Mes turime atrasti lobį, kurį turime. Vakarų pasaulyje šiandien atrodo įsikvėpęs tikėjimas, kuris statė katedras, statė universitetus, statė įstatymo valdžią, pagaliau kultūrą ir civilizaciją. Kur tų žmonių entuziazmas, kurie, pavyzdžiui, statė Kiolno katedrą 600 metų? Įsivaizduojat, tie, kurie darė pamatus, jie nieko nematė, tik dumblą ir molį. Šitie žmonės turėjo nepaprastai karštą širdį. Ji yra mumyse, ji yra bažnyčioje, ji yra tikinčio žmogaus dovana. Šiandien sustiprinti tikėjimą, tai reiškia gelbėti šiandienos kultūrą, šiandienos nuotaiką, šiandienos visuomenę. Ir mes esame pašaukti šitai misijai, nes kitaip žinome, kad bus blogai. Nereikia didelio išsilavinimo apie tai. Ir vis dėlto esame žmonės, kurie suprantame dalyko esmę ir esame viešpaties kviečiami šiandienos laiko iššūkių akivaizdoj pasiūlyti vaistus, dar daugiau pasiūlyti galbūt net ir naują kultūrą, kuriai labai reikalingas liūdėjimas. Kartą, dėstydamas vienoj iš kolegijų čia Kaune, turėjau tokį kursą apie socialinį mokymą, paklausiau studentų, sakau, kas esate savo gyvenime turėję rankose šitą knygą ir vartę? Nes, sakau, skaitę, vartę, nu, vat, žinot, yra dar ir tokia knyga. 100 studentų sėdė auditorijoje, nežinau, gal ne visi buvo drąsūs, bet suskaičiavau.
Septyni pakėlė rankas, mes atrodo esam vartę. Esam turbūt turėję rankose. Sakau, įsivaizduokit, koks įdomus dalykas. Šitos knygos pagrindu buvo pastatyta vakarų civilizacija. Jūs gyvenate visuomeniai, kuri yra suformuota dėl pasaulėvaizdžio ir pasaulėjautos, kurią padovanojo šita knyga ir čia rašomos ir įkvėptos tiesos. Ir jūs jos nepažįstat. Įsivaizduokit, neįtikėtina, kaip jums pasisekė į ją nepažvelgti, nepaimti rankas. Mane stebina. Tai sako, tai duokit pavartyti. 100 žmonių galvoju, nauja knyga. Nesakau, neduosiu. Pasiutę, jūs nutepliosit, eikit jūs savo. Sakau, žinot ką? Čia yra tokia svarbi knyga, kad jūs turite turėti savo, o aš turiu savo. Taip, kad aš labai atsiprašau, neduosiu. Nevartysit. Nu, viena mergaitė ateina po kelių savaičių, sako, nu gerai, aš pavarčiau tą knygą. Nu ir sakau, kaip? Sakau, pradėjau skaityti. Nu ir žinot ką? Nieko nesuprantu. Aina ten kažkoks Juozapas, sapnuoja, reiškia, jam kažką ten viešpats sako, jis ten kažkur vaikščioja, paskui vėl grįžta. Nei pradžios, nei įvado, nei kažkoks pasakojimas. Sako, aš nieko nesuprantu. Galvo, o dangau viskas, nusivil žmogus, nutrenks, baigta, praras tikėjimą, išganimą. Sakau, vaikeli, skaityk ir nesustok, tau prašviesės. Tu vieną kart pamatysi staiga 3D vaizdą. Žinot, kaip žiūri tokį paveikslą, tik spalvos. Tik spalvos, spalvos, staiga, staiga nušvinta. O dangau, čia pasirodo, yra rimtas paveikslas. Tai su šventu raštu yra panašiai. Atrodo, ir su tikėjimu yra panašiai, tas 3D. O kad mes turime savo tarpę šitą aplinką, jinai yra tiesiog neįtikėtina. Kitam universitete dėstau ir, žinot, jau čia galvoju universitetas, naudoju tarptautinius žodžius, pavyzdžiui, popiežiaus encikliką. Jinai rašo tokį ir tokį dalyką. Ir staiga man balselis kažkoks sako, tu paklausk, kas yra ta enciklika. Dar, žinai ką, tu paklausk, kas tas popiežius. Nu, sakau, o tarp mūsų kalbant, gal žinot kas nors popiežiaus vardą? Tuo metu dar buvo popiežius Benediktas. Ir visas tas 40 žmonių būrys sukluso. Sakau, vardą, gal kur Delfi skaitėt, gal kur matėt. Nu, sako, neatsimenam, ar Jonas, ar Paulius. At, iš kažkuris iš tų vardų. Ir čia yra studentai, įsivaizduot, čia mūsų, nu, jaunimas, čia yra tikrai simpatiški jauni žmonės, siekintis aukštojo mokslo. Tai vat mes esam tokiam lygi. Aš galvojau, kad bent Delfi žmonės paskaito, kad popiežius yra nekreipia dėmesio, įsivaizduokit, žmonės nekreipia dėmesio į tokį lygį, kad tikrai mes tikėjimo nepažįstam. Dar daugiau mes apie jį galvojame taip, kad viską žinom. Ir ten nieko nėra man ką daugiau suprasti, dėl to, kad ai ten jie. Tai mums kaip žmonėms, kurie turime tikėjimą, yra didelis iššūkis jį liūdyti. Šiandien pasaulyje yra 3 labai galingi iššūkiai. Pirmas iššūkis tai yra tiesos problema. Daug žmonių, tiesą sakant, gyvena pasaulyje tokiam, kur galvoja, kad aš turiu savo tiesą, o jūs turėkite savo tiesą. Gerai? Prašau manęs tik nejudinti, aš jūsų nekabinu ir jūs manęs nekabinkit. Vadinamas tiesos relativizmas, kur visos tiesos yra vienodai lygios, sakykime, vienodai svarbios ir baigiasi tuo, kad tiesos tarpusavį pradeda kovoti ir dažnai laimi ta, kurios pusė yra ginklų sandėliai. Deja, tokia yra tikrovė. Ir šiandien mes tą matome, kad
Ukrainoje, kur paskelbiama tiesa ir staiga tos tiesos pagrindu, kabutėse, vykdomas teisingumas. Mes suprantame, kad jeigu tiesos samprata nebus iš viešpaties, ji bus iš žmogaus, o tada mes turime pavojų, nes žmonių tiesos yra tarpusavį konkuruojančios ir viena kita, galėtume sakyti, naikinančios. Tai mums šitas iššūkis vakaruose šiuo metu yra sunkiai veikiamas, dėl to, kad vakarų pasaulyje labai, na, kaip čia pasakius, išaukštintas individualizmas ir kiekvieno savęs samprata yra, na, paskelbiama galutinė tiesa. Tikėjimas mums dovanoja tiesos sampratą, kuri ateina ne iš šio pasaulio. Tuo būdu tarp žmonių įsisteigia vienybė. Mes matome, pavyzdžiui, vakarų pasaulio tą vieningumą, kuris buvo pastatytas ant krikščioniškos tiesos sampratos ir tuo būdu mums pavyko susitarti, kartais net nuraminti karus ir tokiu būdu statyti kultūrą ar civilizaciją. Šiandien mes esame praradę galę, jėgą ir nuotaiką dėl tiesos kovoti, dėl tiesos liūdėjimo net save padovanoti. Tikėjimas kartais suprantama net kaip silpnumas. Aš kartais čia pakalbu su žmonėms, sakau, broli, taigi ateik į bažnyčią, pasimelsi, palengvės, žinot, daug žmonių skundžiasi įvairiais dalykais. Žinot, koks atsakymas to žmogaus? Aš nesu nusidėjėlis. Ką atsakyt, pavyzdžiui? Aš nesu nusidėjėlis. Tai ką aš veiksiu ten? Tai, nu, jis teisingai sako, taip, ten visi nusidėjėliai. Bet aš esu man, aš okei, ir jeigu jums reikia, tai jūs ir reikit. Įsivaizduoti, kaip pakviesti tą žmogų, kokiu būdu jam pasakyti, taip, čia yra nusidėjėliai, bet ir pats ponas esi iš tos pačios veislės. Jeigu tas, bet nesinori žiai žmogaus gatvėj, sakysiu, jie tik tai pagauna žmogų ir davai grėžt. Nu tai žinai, švelniai kalbi, bet kai švelniai kalbi, nu tai sako, tu, tau reikia, tu eik ten pasimelsi, tau palengvės. Nu, nežinau, dažnai atrodo, kad bėda priverčia žmogų ateiti pas viešpatį ir tas yra gaila, kad tik tokiu būdu kartai žmogus atranda tikėjimą, bet net ir toks per bėdą atradimas tikėjimo yra didžiulis laimėjimas žiūrint amžinybės perspektyvos. Antras iššūkis yra šiandienos pasaulyje, tai vienišumas. Mes dažnai esame vieni dėl to, kad žinom, kaip reikia gyventi, man nieks kitas nepaaiškins. Dar daugiau tampame užsidarę, užsisklendę, nes kitas žmogus dar ko paprašys, jis mano laiką naudoja, jis dar norės kažkokių resursų, kitai žodžiai tariant, aš okei, jūs okei, mes visi okei. Ir baigėsi tuo, kad sugadinam, įsivaizduokit, savo prigimtį. Žmonės pradeda sirgti ligomis, kurioms sunku rasti pavadinimus. Psichologinės, sociologinės ir net fizinės ligos ištinka žmonės, kurie gyvena atsiskyrę nuo bendruomenės. Yra socialus gyvenimas, tai reiškia žmogus, kuris atviras bendrystei, ir yra asocialus gyvenimas, užsidariusio, užsisklendusio ir nuo visų atsiribojusio. Ką tikėjimas dovanoja, tai bendrystė. Pirmiausia, tikėjime, o tada ir aišku, tą fizinę bendruomenę, kurią mes vadiname bažnyčia. Ir mums kiekvienam tai yra didžiulė dovana
Nes per kitą žmogų aš save pažįstu, save atrandu. Per kitą žmogų dažnai esu sveikesnis ir laimingesnis. Kalbama, kad šiandien didžiuosiuose miestuose pasaulio yra tarp 40-50 vieno žmogaus ūkių, šeimos ūkių vadinamų. Tai reiškia, tiek žmonių gyvena vieni, ar nesusituokia, ar dėl kitų priežasčių, kitai žodžiai tariant vieniši, o tai reiškia, nepatiriantis to, ką Viešpats mums visiems davė kaip dovana, kur du ar trys aš esu tarpę jų. Na ir aišku, tikėjimo iššūkis, tiesos iššūkis, vienišumo iššūkis mums visiems yra tam tikri įspėjimai, kad mes turime kažką su tuo daryti, nes ir mums tai gręsia, kadangi toj aplinkoj gyvenam, kuri yra šiandienos laikmečio iššūkių pažymėta. Kokiu būdu galėčiau atremti tą, sakytume, iššūkių dvasę? Pirmiausia, brangieji, labai norisi dar kartą pastiprinti mintį ir pastebėti, kad mes kiekvienas turime sekti, o dar labiau akylai stebėti maldos discipliną savo gyvenime. Popiežius tik prieš savaitę paskelbė, kad šie metai yra maldos metai. Nieko nėra atsitiktinio. Tai aš tikiu, kad Viešpats mus kviečia dar labiau šiame, atsiprašau, laikotarpį atskleisti maldos reikšmę ir savo gyvenime stebėti, ar man sekasi melstis. Yra tokia labai graži tradicija, pavadinanta šventoji valanda. Ja atrado vėl šiandienos karta, ypač Amerikoje, tarp kunigų, seminaristų ir vienuolių. Šventosios valandos tradicija tampa vėl kaip įprasta krikščionių ir tikinčio žmogaus gyvenimo dalis. Visą valandą skiria žmonės Dievo reikalui. Skaito šventą raštą, meldžiasi liturginės valandas, apmąsto. Iš kur tas ateina šventos valandos, na, sakytume, supratimas? Jėzaus žodžiai, nė valandėlės negalėjote pabudėti su manimi. Tai yra tam tikras priekaištas, nė valandėlės. Aišku, ta valandėlė nebūtinai fizinė 60 minučių, bet jinai kalba apie laiko tarpą, kurio prašo Viešpats mūsų budėti. Tai reiškia būti jo reikaluose, jo santykyje. Ir tokiu būdu sustiprinti save ir įkvėpti ir perkeisti. Malda yra disciplina. Aš turiu gebėti ritualizuoti dieną, savaitę, mėnesius, kaip va, gyvena benediktinai, ne, ką jie išrado, tai dienotvarkės. Mes šiandien telefonuose turim, dėliojam benediktinų išradimas. Greičiausiai ne iš gero. Kadangi, žinot, kaip būna su žmogum, užsikalbi, užsidirbi, užsimiegi, užsitingi, reikia tvarkos, reikia ritualo, reikia varpų. Nieko ne per daug, sako benediktinai. Tai reiškia, turi būti tam tikra tvarka tame tarpe ir mano maldos gyvenime. Malda yra kova. Malda iš tikrųjų yra nelengvas dalykas ir kurie rimtai pradedat, jūs tą žinot, kaip ne juokas. Ir vis dėlto, kiekvienas iš mūsų esame pašaukti ją kovoti. Tiesos liūdimas. Mes, brangieji, esame pakviesti, nežiūrint, kad kartais tai mokame kainą, drąsiai liūdyti apie savo tikėjimo patirtį. Mūsų drąsūs broliai ir seserys, rašantis bažnyčios kroniką, jie paliūdėjo tiesą. Ir ta tiesa padarė visą kraštą laisvą, nes išlaisvino žmonės taip pat liūdyti ir buvo grandininė reakcija.
Vienas paliudijo, kitas, trečias, mes visi drąsiau pasijautėm ir šiandien turime laisvą tėvynę dėl to, kad kažkada buvo žmonės, kurie išdryso pasiutiškai atšiauriais laikais ištarti tieso žodį. Šiandien tokie laikai panašus taip pat. Šiandien mes susirenkam, kad vieni kitus pasidrasintume. Ir šiandien bei ten paliudytume, užklaustume, pasidomėtume ir sakytume, o ar tu kada nors vartei šitą knygą? Ir kaip tau ji? Trečias dalykas – bendruomeniškumas. Bendruomeniškumas, brangieji, yra mūsų prigimtyje. Mes esame sukurti santykiui, negera būti žmogui vienam, sako pradžios knyga. Ir todėl santykis su Dievu, su kitais žmonėm ir su savim pačium yra manyje esanti reikmė, kuri stiprinama duoda kokybę. Šiuo metu skaitau knygą Jonathan Sacks Moralė. Vienas sakinys iš jos, kuri kalba apie tai, kaip būtina mums visiems turėti bendrą pagrindą. Moralė padaro šį tą beveik stebuklingo, būtino prisidėdama prie žmonių siekių ir laisvės. Ji kuria pasitikėjimą, kitaip tariant, jei priklausome tai pačiai moraliniai bendruomeniai, galime dirbti drauge ir mums nereikia nuolat saugotis smurto, išdavystės, išnaudojimo ar apgaulės. Juo stipresni bendruomeniniai ryšiai, juo didesnis pasitikėjimas, pasitikėjimo aš ir juo daugiau galime pasiekti kartu. Taigi, tai, kas mus riša, mus stiprina ir mus gelbi. Na ir pabaigai noriu pacituoti apaštalo Pauliaus laiško Timotiejui vieną ištrauką, kuri šiandien liturginėse valandose yra ryto maldoje kaip Dievo žodis, kuris palydi ir padrasina. Prisimink prikeltą iš numirusių Jėzų Kristų, iš Dovido giminės. Štai tikras žodis, jei mes su juo numirėme, su juo ir gyvensime, jei ištversime, su juo ir karaliausime. Jei mes jo įsižadėsime, ir jis mūsų įsižadės, bet jeigu mes ir tapsime neištikimi, tai jis lieka ištikimas, nes savęs jis negali siginti. Jo žodžiai mūsų vilčiai, padrasinimui, mūsų įstovėjimui laiko iššūkiuose. Nežiūrint, kad turime kai kada ir tiesos, tikėjimo ir bendruomeniškumo iššūkius, jeigu atkreikėjom į tai dėmesį, prašom viešpaties pagalbos. Mes tampame stipresni, mes liūdėjame gyviau ir mūsų akys žiba, kai mes kalbame apie viešpatį Jėzų, o tada mes stiprėjame kaip bažnyčia, kaip bendruomenė ir kaip visuomenė. Čia yra Jėzaus svajonė ir jo projektas, kad visi taptų viena, kad ta vienybė mūsų visus stiprintų, keltų, džiugintų, o joje matytųsi ir jis pats, kuris mus pakvietė į šį gyvenimą ir visų laukiam žinybėje. Amen.